Nu va, vyrukai atskrido į Stokholmą ir laukiam savo taksi, ane? Atvažiavom iki uosto, dar nežinom, kur mūsų išrinkta jachta, eisim ieškot. Na štai mūsų naujieji namai, kuriuose dabar gyvensime 3 dienas, arba tiek, kiek reikės, kad perplaukt Baltijos jūrą. Jachtai nei daug, nei mažai. 55 metai, jeigu dar nedaugiau, tai mes labai puikiai planuojam su ja susidraugauti. Pasipylėm vandens atsargų kelioniai. Jo, turėtų užtekti visą Baltijos jūrą perplaukti, visa kita bus Romas. Dėl vandens kokybės visai nerimaujam, nes parašyta Farsk Water, reiškia turbūt šviežias vanduo. Arba negerkite. Nu va, išplaukiam pagaliau iš savo uostą. Albinas jau pradėjo vairuot. Ten mūsų naparnikai kitoj jachtai. Čia plaukėm į uostelį įsipilt vandens ir dasipilt dar biškį kūro, kad mums užtektų pereiti per jūrą. Išsiaiškinsim atviroj jūroj, kai jie atsitrenks į jūrinį konteinerį. Arba kai baigsis jiems kūras. Kai baigsis jiems kūras. Mūsų ekspedicija tokioje stadijoje, kad nusprendėm perplaukt Baltijos jūrą, bet sužinojom, kad yra biški niuansų su jachta. Mažo to, kad 5 metų senumo jachta biški leidžia vandenį, ne visą laiką jį išpumpuoja. Biški persišvečia jachtos senelės, o gelbėjimo plausto kažkaip tai neįdėta į šitą jachtą, neįeina į komplektaciją. Valdai, 10 balės sistema, kiek šans, kad pavyks? 10%, bet mano kiaušiai didelį pavyks. Va, turim tanklaivį, turim burlaivį, turim 2 alyvas. Mėlinakės, geltonakės ir turim atvirą jūrą be jokių kranto požymio ženklų, išskyrus šią musę. Laurynai! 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 Riki! Uhu! Va, yra tokia prisirišimo metodika. Jeigu kartais atsiranda poreikis dėl kažkokių priežasčių išeiti ant maudymosi denio. Tik svarbu prieš tai užviniot vėliavą. Saulėlydžio spalvas. Štai Baltic Crossing komanda jau įsibėgėjo ir įpusėjo savo kelionę. Papusryčiavom Rukno uoste, ruošiamės išeiti, visi su šypsinomis, Laurynas irgi šypsosi širdimi. Eisim į Rukno. Mes jau Rukno. Norėjau sudėti kojinę su delfinais, bet buvo tik tokios. Iš karto specialiai išsirengė, kad vietinės moteris matytų seks bombas ateinančias. Rukno miestelio žymiausia kavinė, kaip mat outdoors, hipster vibes, čia matot 10-tadalį populiacijos su salo. Muzika.
kai po pirties. Energijos lygis tikyla, kuo tolin. Svarbiausia vanduo. Norim plaukti ir naktį. Viskas, atsisveikinam su Rūknu. Adios. O mes jau lėtai judam link Rygos. Stiksim kitoj pusėj. Albinai. Sustiksim Rygoj. Jo, ir aš. Vyrukai išlipa iš jachtos. Tam, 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 po žemė.